Sveiki, mano vardas Marius, aš esu iš Kontus Ekonomi Švedijos buhalterinės apskaitos įmonės. Šiandien aš jums papasakosiu apie šalį, kurioje reikia mokėti mokesčius. Na, čia galbūt kalba kryps apie akcininką, mes turim tokį šiek tiek ilgesnį filmą, bet gal jis yra nuobodus. Tai sakyčiau, kad tas trumpesnis turbūt jums bus malonesnis. Tai skirtingai nuo dažno tokio populiaraus supratimo, mūsų mokesčių mokėjimo šalies mes negalime pasirinkti. Jie priklauso nuo tokių trijų faktorių. Tai yra pirmas faktorius – realios gyvenamos vietos, tai yra kur praleidžiame daugiausiai laiko. Antras dalykas – nuo mūsų veiklos istorijos, kur ir kiek laiko mes ten gyvename. Ir trečias – nuo mūsų ekonominių interesų centro, nuo kur uždirbame pajamas. Kad visiems, įskaitant ir mokesčio administracijas abiejų šalių, būtų aiškiau, kur fiziniai asmenys moka mokesčius ir kokios šalies įstatymai taikomi, šalys yra pasirašę daug dvišalių dvigubo apmokestinimo išvengimo sutarčių, kur nurodoma, kokios konkrečios šalies nacionaliniai įstatymai galioja toje ir kitoje situacijoje. Mes tiesiog šnektelėsim apie keletą tokių situacijų. Jeigu fizinis asmuo gyvena ir dirba dviejose mokesčių jurisdikcijose, tarkime Švedijoje ir Lietuvoje, tai jos abi siekia apmokestinti tiek įmonę, tiek patį akcinį. Kad nereikėtų mokėti dvigubų gyventojų pajamų ir pelno mokesčių, sudaryta sutartis. Mokestinio rezidento sąvoka apibrėžiama sutarties 4 straipsnyje. Kaip pastovi nuolatinė gyvenamoji vieta arba verslo vykdymo vieta. Jeigu pagal 4 straipsnį žmogus gyvena abiejose valstybėse, pakankamai tiesiog labai panašų laiką, neįmanoma atskirti, tai laikomas rezidentu tos šalies, kurioje jis turi pastovę gyvenamą. Bet jeigu jis turi pastovę gyvenamą vietą abiejose šalyse, tai laikomas rezidentu tos šalies, su kuria turi glaudesnius ekonominius ryšius. Tas vadinamas gyvybinių interesų centras, ką tik pasakiau tą terminą. Ir dabar, kasgi tai yra tas gyvybinių interesų centras? Kur realiai vyksta jūsų veikla, kokioje šalyje? Ir iš kur uždirbamas atlyginimas ir dividendai. Reikėtų paminėti, kalbant apie sutarties 4 straipsnio realų galiojimą, yra tiesiog praktika, mokestinių bylų teismų praktika Švedijoje. Tai ta praktika nėra labai paguodžianti. Visų pirma, vienoje byloje, tas RO 2008, pasisakyta, kad dienos nebūtinai turi būti skaičiuojamos vien tik per kalendorinius metus. Taip pat paminėta, kad mokestinių rezidentų asmuo gali būti laikomas net ir tuo atveju, jeigu Švedijoje būna trumpiau negu 183 dienas. Taip pat Švedijos ir Lietuvos mokesčių sutartis turi 15 straipsnį, kuris apriboja svetimos šalies. Tai šiuo atveju Švedijos teisė apmokestinti darbo pajamas, bet darbo pajamos nėra dividendų pajamos. Tai reikėtų atkreipti dėmesį. Na ir jeigu mes paimtume konkretų pavyzdį, tai tarkim toks konkretus pavyzdys. Aš esu registruotas Lietuvoje, Lietuvos pilietis, suprantama, apie 9 mėnesius, tą aktyvų į vasaros sezoną gyvenu ir dirbu Švedijoje. Turiu lietuvišką įmonę, UAB, kuri visą apyvartą generuoja iš Švedijos, Lietuvoje apyvartos praktiškai nėra. UAB man moka dividendus iš pelno. Tai mokesčius nuo atlyginimo mokėjau Lietuvoje, ta prasme, įmonė sumokėjo avansinių gyventojų pajamų mokestį.
ir dividendus mokant iš pelno taip pat buvo sumokėtas 15% GPM. Tai, ką jūs mokėjote Lietuvoje, jeigu taip jau nagrinėjant tą situaciją, tai tas visgi nėra tikrasis gyventojų pajamų mokestis. Išskyrus dividendų GPM, tai yra mokesčio avansas. Tikrasis GPM mokamas metų gale sudeklaravus visas pajamas ir iš situacijos tokios, reiškia, modelinės aprašymuose labai panašu, kad esu Švedijos mokestinis rezidentas, tai yra Lietuvoje deklaruoti man nereikia, o vat Švedijoje man deklaruoti tikrai reikia ir privaloma. Tokiu atveju tiek GPM už darbo pajamas, tiek dividendų mokestį turėčiau mokėti Švedijoje. Tačiau sumos sumokėtos Lietuvoje bus įskaityti. Dividendų mokestis Švedijoje yra didesnis, gerokai didesnis negu Lietuvoje, ir apie tai bus mūsų kitas trumpas filmukas. O tuo tarpu sėkmės jums ir iki pasimatymo.